Sveiki visi, su jumis Minecraft ir mes šiandien žaidžiame FeeDBeast Unleashed. Tai šiandien turime nemažai dalykų, ką mums reikia padaryti ir pasakyti. Tai vat, pradedam. Pirmasis dalykas, ką norėčiau jums pasakyti, kad aš baigiau tvarkyti mūsų šituos bookshelfus ir kaip matote, aš nuėmiau tik tais šitą enchanting table. Na, kodėl aš jį nuėmiau, to jau neužilgo parodysiu, bet dabar pradedam nuo kitų dalykų. Tai va, buvau šiek tiek nuėjęs į pragarą pririnkti blaze raudų, daugiau nieko. O pagrinde didžiausias pasikeitimas valdžiolė būti, tai aišku, va štai va ten. Dabar žiūrėkite. Bum, pilnas aplinkų, bum, koks kambarys milžiniškas. Jo, čia darbo aš įdėjau daug. Tai vat, praplatinau žiauri praplatinau šitą mūsų sienas. Ir štai čia, kaip matote, nuo cukrandinių fermos klašo vanduo. Ir kaip matote, mūsų ferma veikia nerealiai nuostabiai. Tai iš esmės nieko daryti nereikėjo, par tik laukti. Na, aišku, aš nuėjau biškį pririnkti seplingų, jų pririnkau, kad greičiau ten viskas darytųsi. Tai vat, kaip matote, viskas veikia labai gerai. Ir tik vienas dalykas, ką aš noriu dar pasakyti, kad čia buvo vienas pakeitimas. Kaip aš kažkada atsimenu, atsakiau, kad kad grinderiui, kad sludge boileriui nereikia energijos, tai vis dėlto reikia, tą buvau suklydęs, tai vis dėlto nuveskite jam energijos ir aš jį apačiu tam nuvedžiau. Tai vat, kaip matote, mūsų sludge boileris veikia, nes mumis užkrečia, tai reiškia dar čia yra, na, atstumas nesaugus, bet nesmė. Tai vat, kaip matote, viskas veikia, čia keliauja biofuelis ir to jau prodysiu. Tai vat, kaip matote, čia yra automatiškai viskas sudėta, kad iš karto šėrintų, tai yra, na, tiesiog planteris, štai čia sudeda iš karto seplingus palei tą maketą, atsiminat, kaip sudėliojom, kad čia būtų tokie seplingai, čia tokie seplingai. Kažkas man komentaruose sakė, kad eina sau čia, be baunų išeis blogai, neaugs greitai medžiai, tai patikėkite, auga medžiai greitai. Kaip matote, juos spėjo nuskusti iš tiek daug seplingų, tikrai greitai atauga ir mums to tikrai kol kas užtenka. Plus tai, kad kai padarysime iš bone mealų, tokiu greičiu darys, kad mes neturėsime net kur resursų dėti ir oh my god, bus tiesiog žiauriai daug. Na, mano manimu, gal geresnis net variantas yra tiesiog daugiau tokių pasidaryti, nes ir taip jau yra masiškas itemų gavimas ir panašiai. Tai vat, kaip matote, viskas keliauja į apačią, seplingai čia keliauja, net per daug jau perteklius yra šito, biofuel perteklius irgi yra, gaminasi šitas, jau irgi perteklius yra, galėsim eiti, dėti kitur jau šitą energiją naudoti, po to, kaip matote, česti, ką jisai pagamina, wow, dirtas, sandas, all sandas, micelium, clay, mud, quicksand, dried dirt, hardened dirt, tainted soil, peat, pile of ash, mud ball. Nu vien žodžiu, viskas, kas yra susiję su purvu, štai ką mes gavome ir svarbiausia, tai yra nerealus dalykas, nes jisai tiesiog viską to, kad daro. Įsivaizduokite, kas bus, jeigu mes taip automatizuosim dar daugiau, kad padarysime daug tokių fermų, tiesiog tų sludge boilerių bus daug ir eina savo, mes išgausime molio visokiausio nesąmonę, tiesiog žiauri daug, ko mums, pavyzdžiui, dabar mes molio ir sendo kaip iš čia daugiau kitur ir negautume. Na, aišku, kitų dalykų net neįsivaizduoju, kur gauti, tai tiesiog, na, vėliau jas panaudosim. Vien žodžiu, tai va, tiek apie boilerį. O čia iš tikrųjų irgi, kaip matote, planteryje nerealiai daug atliekamų seplingų, tai viskas susitvarkys, šitą sistemą susitvarko tik tada, kai gaunama ME sistema, tai tiesiog, kaip žinote, ten yra rūšiavimo sistema ir jinai daro, jeigu reikia tiek seplingų, tai jisai ir duoda tiek seplingų, čia maždaug tiesiog pertekliai kaupės ir panašiai, tiesiog labai sunku yra nuskaičiuoti ir suskaičiuoti ir panašiai, tai na, kol neturėsime MAE sistemos, turėsime pasitenkinti su tokiu dalykėliu, kas yra vis tiek awesome. Bet dabar žiūrėkite, apie šitos du čestus mes nieko nematėm. Tai, pum, vienas čestas. Kiek medienos, pum, antras čestas. Biški nemažai, ne? Na, gerai, dydis šitų, jie tiesiog, tai yra nerealiai nuostabus dalykas. Kaip matote, mes dabar medienos mums
neprireiks kelis šimtus metų į priekį ir... Aha, ta proga iš tikrųjų gal reiktų... Na, aišku, aš esu jau pasisakęs, kad aš statysiu tą erdvėlaivį per šitos epizodus ir panašiai. Aišku, iš karto to neišės, nes, kaip žinote, patys erdvėlaivį reikės labai daug iron ir panašiai. Tai gal man iš tos medienos kažką kitą statyti, tiesiog gal patobulinti savo namus ar dar kažką, gal pastatyti mini fortressą. Na, tiesiog galima daug prifantazuoti. Jeigu norėtumėt, kad aš kažką tokio padaryčiau, aišku, nedaryčiau ten visus epizodus visiškai iš eilės, bet, na, kaip sakant, na, galiu kažką pastatyti, pakreitinus ir panašiai, tiesiog patiems galbūt įdomiau kažką tiesiog. Jeigu turite kokių idėjų, patarkite. Nes noriu kažką pastatyti, ko jūs siūlutam, ką jūs siūlote, tai va. O kitas dalykas, ką šiandieną dar norėjau parodyti, tai, na jo, jūs jau inventoriai užmatėt, kad aš turiu tokį naują dalyką, tai yra Advanced Enchantment Table, tai va. Pirma, pasakysiu vieną dalyką, kad reikia įsijungti vieną modą, kuris yra by default išjungtas, tai yra, nuinate į FeedBeast launcherį, einate į FeedBeBeast Unleashed, Edit Modpack ir įjungite kažką susijusiu su Enchantment, kažkas panašaus Enchantment, ne, žodžiu, kažkas panašaus ir jį reikia nebemoku kalbėti, vien žodžiu, įjungti, aktyvuoti jį. Kai aktyvuojate, jūs galite išsikraftinti štai tokio Advanced Enchantment Table, tai jisai kraftinas lengvai, tai yra Enchantment Table Eye Offender, kurį tikrai lengvai galima gauti, book and quill, tai irgi tiesiog inksekas plunksna ir book, tai plunksnu be to, kaip tik pasirankiojau aš, būnėjęs, na, 5 gavau. Po to, na gerai, čia viskas jau labai lengva, obsidiano net pasidariau iš medienos, nes kaip žinote, medienos turime labai daug. Ir štai vat gavome Adventure Table ir galim pasidėti, aišku, čia buvau paėmęs, tik nuėmiau, kad jūs jo nematytumėt iš pradžių. Tai va, ką jis gali padaryti, tai, na žiūrėkite, mes susinančiantume Diamond Pickaxe, tai yra Unbreaking 2, Fortune 3 ir Efficiency 3, tai yra, nerealiai geras enchantas, tai yra, su juom išgausime daug resursų, ir kai matote levelio nebeturiu, tai vat, aš susinančiantinu ir ką šitas parazitas daro, tai vat, yra toks inventorius ir dedame kokią nors itemą. Kaip matote, mes patys galime pasirinkti, ką mes norime, kad jisai mums enchantintų. Kaip matote, galima va taip, na čia labai įdomiai, bet galima, na ir žodžiu, mums trūksta levelio, todėl mums neleidžia čia tiek daug daryti, bet na tiesiog čia galime, aš vat pat susidėliojau va šitą pikeksą ir tai yra tiesiog, nes tavo, kaip matote, va šitaip ir... O, eina savo, jaučiat? Jeigu nusienčantinčiau, gaučiau 34 levelį, jaučiat, galima nuenčantinti itemus. Man kilo viena idėja, žinote, skeletonų sponeriai, kai atsponina visokiau... Ai, ne, grinder, ne, skeletonų sponeriai, jo, jie irgi sponina enchantintai šarvais, tai galim nuenchantinti ir levelio, tai gal, na, nesmė, čia tik tokia ką tik idėja kilusi, nes net nemačiau, kad galim nuenchantinti, bet, nu jo. Tai vat, turime Fortune 3, galėsime eiti maininti, aišku, aš maininsiu už kadro, prisimaininsim daug kaitamų, būsim visi labai happy. Ir jo, na, iš tikrųjų šį epizodą gal nieko aš ir tokio nedarysiu, tiesiog norėjau parodyti šitą superinį enchantment table, su kuriuo mes galėsime nemažai resursų naujų gauti, ir parodyti tai, kad šitas bičas nerealiai, oh my god, heat sendas, mod, ir žodžiu, šitas bičas nerealiai gerai veikia ir mums tiesiog, nu jo, jisai yra tiesiog too awesome. Tai vat, ką dar šį epizodą? Ai va, dar vienas dalykas, kurį norėjau pasakyti, tai yra, kad mes gavome Sakura Wood ir Sakura Sapling. Tai yra, na, vėliau žauginsiu, bet nėra jis labai retas, tai yra medis ganomas iš miškų, kuris yra Japanese, kažkas panašaus. Na, tiesiog Sakuros medis toksai, rožiniais lapais ir tiesiog gražiai atrodo ir mediena gražiai, tai va tiesiog parinkau keletas aplinkų ir medienos, tai, na, tas
Man atrodo, viską kitą jau tikrai žinosite, ką aš čia pridirbau, tai gal daugiau aš nieko čia ir neatsakinsiu. Tai tiesiog kitam epizodui, jeigu jau... Sweet Jesus, shut the fuck up. Kitam epizodui, jeigu ką nors norite, kad aš kažką kito nuveikčiau, ar kažką tiesiog rašykite, man turiu sakau, aš visą laiką perskaitau dėl to, bet nepagailėkit, parašykite, paspauskite like ir panašiai. Tai jo, jeigu ne, tai aš jau kitam epizodui galim sakyti ir esu paruošęs, ką galime mes toliau statyti per mechanizmą ir panašiai, tai... Sweet Jesus, aš sakau jums ate ir ačiū žiūrėjimą šito labai trumpučio epizodo. Ate!